Keletą klausimų Blitz interviu. Kaip jums pavyksta groti tokią muziką, kuri nepanaši į jokią kitą? Sakyk, ką man. Nežinau. Nusekinti klausimą. Tai lengvesnį. Jūsų populiarumo paslaptys. Koks jūsų sėkmės receptorius? Ačiū labai, einu. Paladarbiškai dar vieną klausimą. Trys daiktai, kurios pasiimtų į negyvenamąją salą. Nu, užteks. Kaip kovojate su krizi? Nejaučiam. Pabaigite sakinį. Ne kiekvienas kaziolas yra gaidys, bet kiekvienas gaidys yra... Kaziolas. Čia buvo Egis Dragūnas iš grupės SEL ir bendro nupaveiksluojimą. Štai taip pabendravę su žodžiu kišenėje tikrai nebeieškančiojų Egidijumi, B2Gezė festivalio laukymėje sutikome ir geidžiamiausių Lietuvos patinėlių tituluojama Marijono Makutinovičių. Su Lietuvos roko legenda Marijonu Mikutavičium. Jie, kaip jums pavyksta groti... Kaip jums pavyksta groti tokią muziką, kuri nepanaši į jokią kitą?